Sveiki, mėly mūsų žiūrovai, patreonai ir kiti remėjai. Ačiū už jūsų paramą, bet nepalikite ir šiemet. Laidą išlaikote tik tai jūs, prenumeruodami, tapdami patreonais ir skirdami procentą nuo sumokėtų mokesčių. O mes už tai, be kitų dalykų, darome ir tai, kas yra malonu tiek pat, kiek žiūrėjimas į žalius kreplius. Čia beje vieno iš jūsų pastebėjimas, bet kažkas tai turi daryti. Naisių analizės trečia dalis, arba į pagalbą vyriausiai rinkimų komisijai, kuris seriale nerado nieko tapataus su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos rinkimų kampanija ir su jos lyderiu. Jeigu komisija sako, kad Ramūno Karbauskio serialas neagitacinis, laikykime jį edukaciniu, nes iš šito serialo vaikai gali pasimokyti, kaip gražiai elgtis, o suaugusieji sužinoti, kas būna, jei nesutinki atiduoti savo žemės. Mane iš visų pusių apsupo žmonės ir norėjo persinuomoti žemės. Atsisakiau išnuomoti. Matyt, dėl to jie mane ir įviliojo į tas pinkles. Dėl to aš ir atsidūriau tame gaisre. Nori dantukus pasiskaičiuoti, ką? Ne! Pamatysiu tave aplink namus besisukiojantį. Kiaušiukus paimsiu ir ant akinių užtemsiu. Supratai? Supratau! Taimin! Mes žiūrėjomės, Naisių vasarą žiūrėjom labai daug vaikų. Dėl to mes nesikeikėm, mes nežudom nieko. Taip toliau mes stengiamės, kad duoti tą teigiamą impulsą, kad vaikai, matydami tą pilį lipant į tą traktorių, gal kuris berniukas pagalvos, aš irgi norėčiau taip į traktorių lipti. Galbūt, tikiuosi, mergaitės kažką tai pamatys. Iš vis manau, kad moteris privalo gimdyti vaikus. Va čia yra tikrasis pašaukimas, o ne karjera, pinigai, visų pinigų neuždirbsi. Seriale, kurio ne viena serija nepateko į ekraną, kol to neleido dabartinis kultūros komiteto pirmininkas, jis pats taip sako, yra šiek tiek daugiau pasakojama apie gerus dalykus, tokius kaip trašos, laikraštis ar sėkla, kad būtų aišku, ką pirkti ir ką skaityti. Dabar kaip tik dirbam prie projekto, kaip naminukė padaryti tautos paveldų, jei pavyks. Jūs būsit pirmu numeriu įtraukta į sąrašus. Jūs spausdins laikraštis ir nuotrauką įdės. Ką jūs sakot? O koks laikraštis? Ūkininko patarėjas. Girdėjot tokį? Aš tai skaitau šeimininkę. Na, o šitą sudėks? Ką? Sudėks. Čia vėliavoji rušis. Specialiai bendrovai iš agrokoncerno perka. Duona kaip iš mačiutės pečios. O sūris paliksit? Žinoma, čia yra lauktuvės jums. Apsidžiaugs šeimyną. Atskiro dėmesio verta žemės ūkio technika. Kai serialo herojus ją perka tikroje kompanijoje, čia atsitiktinai sutampa arklio jėgos, bazinė komplektacija, kaina su garantija ir net avanso dydis. Siūlyčiau apžiūrėti šitą traktorių, tai yra 110 arklių modelis. Garantija 3 metai bei 2000 moto valandų. Beje, dar kažką esu girdėjęs apie servisą visoje Lietuvoje. Taip, servisas važinėja po visą Lietuvą ir be abejo centre. Galima išsikviesti, kaip jums patogiau. Kaip dėl atsiskaitimo, ar grinais, ar pavedimu? Žinot, kaip jums patogiau. Na ir kokia yra jo kaina? Tikiuosi, nėra jau labai didelė. Jo kaina yra 170 tūkstančių litų su 3 metų garantija bei 2000 moto valandų. Ir kokia yra pas jūs atsiskaitimo tvarka? Atsiskaitimo tvarka yra 25% avansas. Dabar tema, kaip tai paaiškinti vaikams. Ir čia yra bomba. Serialo lyrinis herojus geria. Tiesa, dar ne kava, nes po jos jam reikia angliuko, bet tiesiog geria. Ir dar tiek, kad ryte pabunda šiaudų kūgyje, nes geria į laimingų žmonų sveikatą. Vyrai, man kilo noras pasakyti tostą. Už laimingas žmonas. Opa, ką? Laimingas žmonas. Nu, pijau. Vieną. Už laimingą žmoną. Vieną. Opa! Yeah! Toks nenufotografavau, gaila. Toks momentas istorinis, va? Nuleis gazą.
Dabar tai jau tikrai visi pamatė, kad Naisių vasara neturi nieko bendro su Naisių Ramūnu Karbauskiu. Tuo tarpu Naisių serialo viešojo maitinimo įstaigos atsitiktinai sutampa su tikrųjų Naisių viešojo maitinimo įstaigomis. Ir jos yra arbatinės. Aš tikrai negaliu nepasakyti, kad kartais žmonės net nustemba čia atėję, kad negalim nusipirkti alkoholio. Pirmą kartą nusteps, antrą kartą žinos. Klausykit, visiškai betikslis pokalbis. Jeigu bendruomenė nusprendė, kad tai turi būti arbatinė, kur jie gali ateiti su vaikais, paragauti įvairiausių skanėstų, vyresni galbūt tos pačios japoniškos arbatos nematytos atsigerti, taip turi ir pasilikti. Taip kad greitai surenkat visus alkoholio meniu, gėrimus gražinate tiekėjams ir baigiam šitą kalbą. Jeigu ne, aš manau, būsiu priverstas bendruomenė teikti klausimą dėl naujų kavinės vadovų. Aš noriu, kad tu žinotum bijau, jog aš imiausi jau priemonių nuo patyto, kai išgirdau, kad Sigitos kažkas reikalauja alkoholio. Aš žengiau pirmą žingsnį, o nuoroda į japoniškos arbatos gėrimo tradicijas būtų, manau, labai gerai. Visiškai. Visiškai atsitiktinai seriale sutampa bendrovės automobilių moteriai linija. Tai kaip dėl automobilio? Duosi? Aha, tai negali būti nekalbos, žinoma. Bendrovė raktelį, štai stovi mašina, pasimk ir važiuok. Sutapimų seriale ir gyvenime grandinę tęsia veterinarijos tema. Kas sukėlė studijų kainas? Katės ir šunys. Uhu. Veterinarijos studijos pačios brangiausios sveikatos mokslo universitete. Tai čia tie šuniukų kačiukų gydytojai sukėlė kainas. Tai žinoma. Taigi, pinigai daro savo. O mes dar stebimės, kodėl pas mus niekas į ūkį nenori ateiti dirbti. Jie patenkinti, veterinarijos akademijai, viskas yra gerai, jiems yra gerai. Pilnas kursas, pilna būsimų veterinarų. Ateini klausdamas, vaikai, jaunuoliai, būsimi veterinarai, nori dirbti žemės ūkyje? Nei vienas. Visi katės ir šunys ruošiasi gydyti. Dėl gerų veterinarų nebuvimo matyt, seriale veikia ir patikimesni gyvulių gydymo būdai. Ar taip gydo žemaitukus tikruosiuose, ne serialo naisiuose, mes netyrėme, bet niekad nevėlu, jeigu po šitos analizės neišoks spuogas ant liežuvio. Bet jau, ašgi sakau, vakar jisai buvo ko puikiausios formos, viskas buvo gerai. Gal maistas kartais blogas buvo, tiesiog gydykit. Aš sakau, aš negaliu padėti, čia ne mano sritis. Kaip tai ne jūsų, tik žirgai ne jūsų sritis? Jūsgi veterinaras. Nužiūrėjimai ne mano sritis. Nužiūrėjimai? Kaip suprasit? Nužiūrėtas žirgas. Tegu tau Dievas padeda ir duoda stiprybę priešus nugalėti arba visai jų nesutikti. Tegu pikto linkintiems kojas ir rankas sutraukia arba razumą atima. Kaip jau galėjote pastebėti, Naisių kaimas seriale, kaip Naisių kaimas Šiaulių rajone, gyvena tokiame lyg pagonybės, lyg krikščionybės arba iš abiejų sumaišytame rūke. Bet jei galvojate, kad jau matėte užtektinai, ne, jūs dar nematėte. Ir dar vienoje vietoje, ko nebūtumėte čia pamatę, jeigu ne vyriausiai rinkimų komisija, kuri šioje Naisių epopėjoje nerado agitacinių konkrečios partijos ir konkretaus asmens dalykų. Ir jeigu ne jūsų parama Laisvės televizijai, žiūrėti visą tai nuo pradžios reikėjo ne tik laiko. Ačiū Jums.